Šiandien, manau, laikysime nedidelį egzaminą. Aš neabejoju nei vienu iš jūsų profesionalumu, atsidavimu darbui, tarnybai, kompetencija. Tai net neabejoju, kad mes šį egzaminą išlaikysime puikiai. Į A, B sektorių bus įleidžiami tik tai asmenys, kurie turi Lietuvos tapatybės dokumentų. Lenkams yra parduota 3500 bilietų ir jie yra parduoti į C, D sektorius. Aišku, pagrindinis tikslas yra viešosios tvarkos užtikrinimas, žmonių sveikatos ir turto apsauga, konfliktų deeskalacija ir, aišku, atstumų išlaikymas tarp konfrontuojančių asmenų. Ostrowiec! Lenkijos pareigūnai irgi informuoti, kaip jie turi žygiuoti. Dar nėra aišku, kiek jie čia žygiuotų, koks skaičius žmonių bus. Atkreipsim dėmesį tą, kad jeigu kažkas keisis, tada ryšys ar ne, klausom ir tada, bandom persidislokuoti. Pareigūnai be abejo buvo pasiruošę, gal vienoje vietoje, kada lietuvių sirgaliai suartėjo su lenkų sirgaliais buvo momentas, tačiau laiku sureagavus situacija buvo išspręsta. Turėjome praeities prieš 14 metų, kada buvo atvažiavę pas mus lenkai. Tai buvo labai daug neblaivių asmenų, kurie tikrai pridarė mums daug rūpesčių, buvo ir muštynių ir neramumų. Ruošėmės tam, bet šiais metais atvažiavus lenkam jie mus labai nustebino gerąja to žodžio prasme. Nors neblaivių asmenų buvo tikrai nemažai, bet kad būtų daug pažeidimų viešosios tvarkos, to nebuvo. Vienas asmuo buvo sulaikytas dėl to, kad bandė išsinešti alkoholį iš parduotuvės nesusimokėjęs, daugiau ne. Sužalojimų ar tai muštynių nebuvo.